Remigijus Šimašius. Artūras Zokas. Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki visi, kurie mūsų žiūri, patreonai ir ne tik. Neišvengiamai mes turim pradėti mūsų laidą nuo to, kad aš esu su marškinėliais, ant kurių parašyta tamsta. Taip, kovo 19 dieną mes kviečiame visus, aišku, ypač kviečiam patreonus, bet galite ateiti ir nebūdami patreonais. Jeigu jis dar kažkodėl nesa tokiais, tai bus diskusijų klubas, Bačiulis Ramanauskas, mūsų svečiai bus Regina Statkuvienė ir Mantas Adomėnas. Bus karšta tikrai. Įėjimas mokamas, 12 berods eurų, ne, kapeikos. Dėl to, kad mes darysim transliaciją gyvai, mes turim susimokėti bendroviai, kuri tai užsiims to. O dabar mes pradėsim nuo to, kad Audrius Bačiulis gedingai remia Zuoką. Tai yra siaubas, yra tokia gėda, toks idiotizmas, kad aš patilėsiu šitą gėdą. Man labai gailas, kad Algis Ramanauskas nori balsuoti už tą pabaisą Šimašių. Aš balsavau už Kreivį, šiaip jau. Tai aš irgi balsavau už Kreivį pirmam turė. Taip, taip. Ir aš puikiai žinojau, kad pirmam turė Kreivys nieko nelaimės, kaip ir konservatoriai nieko nelaimės, tas buvo jų baisi kompanija. Tai buvo principo reikalas balsuoti vertybiškai. Kad bent jau, kad jie žinotų, kiek jie turi rėmėjų tikrų. Žiūrėkit, kaip jis dabar pradės vartytis sofizmus panaudodamas. Žiūrėk, aš pasakysiu, kas yra Zuokas. Gerai, tu pradėk. Zuokas yra žmogus, kuris niekingai populistiškai važiavo vairuotojų selo mašinai. Vairavo ir selo sakė, važiuojam tam žemė. Kas ne, galbūt nėra blogai, bet nepamirškim, kas yra selas. Tai yra žmogus, kuris iš esmės be 5 minučių vatnikas. Gal net ir pilnai vatnikas. Ir kai politikas važiuoja su selu ir Jūs matot, kaip mes važiuojam ir kas čia Aš saugau dar mašiną, aš tik jau. Ir jie populistiškai varė tomis gatvėmis, kur tikrai prastai atrodo, aš pripažįstu tai, bet nu, biudžetas taigi nėra begalinis. Tai buvo baisu. Niekiek nemažiau populistiškai Šimašius, kuris kaip teigia žmonės, yra šiaip religingas žmogus, reguliariai mišęs lanko, ir kuris nėjo į praeitas gėjų eitynės, nors buvo vos neasmeniškai kviečiamas ir gėdėjimas viešai, tu paties Andriulio, kodėl jis neina. Jisai šiais metais pasikvietė pas save į rinkimų sąrašą šitą vienaragę Okeanidę ir nuėjo į gėjų... Atsiprašau, ką tokį? Vienaragė Okeanidė, aš tiesiog nesiminu jo vardo pavardės, ten to, kaip jis save pristato, profesionalus gėjaus teisininko, kuris dabar išrinktas Vilniaus tarybos nariu. Aha, čia tas, kuris fotkinosi su grafiti vandalizmu už nugaros, iš esmės endorsindamas visą. Aš to neatsimenu šito dalyko. Aš mačiau Facebook'e. Ja. Taip pat ir vienas, ir kitas neboja populizmo rinkdamas savo balsus. Taip pat šią prasme vienas už kitą negeriau. Tu manai, populizmas yra gėjų pasikviesi savo komandą šitoj homofobiškai visuomeniai, tai čia kaip tik drąsų žiūrėti. Kada tu žinai, jog tavo rinkėjas yra... Šimtas gėjų Vilniuje? Ne šimtas gėjų, bet leftistai, o jiem tai yra signalas, supranti. Gėjiškai pozityvus politikas automatiškai siunčia signalą bei išimties visiems leftistams, kad aš esu jūsų kandidatas. Čia tu, jeigu netiki manim, gali pasiklausti Mažvydo Jastramskio, kuris, kada dėlioja, supranti, kokius šansus turi būtent šitie leftistiniai liberalai apskritai Lietuvoje, visados ima bazinį klausimą, pritarimas arba nepritarimas bendroms lyties santuokom. Tai yra bazinis signalas, tik maždaug ant stiebo vėliavą išsikelia, supranti, parodai, kas tu esi. Finished yra paprastas dalykas. Zuokas tikrai nėra aukselis. Mūdų su tam jį labai gerai pažįstam, aš visas tas jo istorijas mačiau iš labai arti nuo pat pradžių, nuo turbūt 2002 metų, gal net ir anksčiau. Nuo 2000. 2000. Gerai. Va. Bet ir aš vis tiek sekmadienį užsidėsiu gražias, baltas, plonas prišnės, kurias perkau specialiai tokias plonas, kad galima saugiklį junginėt patogiai, kada šalta. Žinai, kaip kriminalistai vadina, kai būna lavonas labai ilgai paskendęs ir reikėjo pirštų antspaudus, tai jie nuima jam šitą visą odą, ir tai yra pirštinės. Ja. Tai vat kokias tu pirštinės užsidėsi? Tai vat užsidėsi, plonas tokias, gražias labai. Tu žinai, kad... Nežiūrėk, tai vat aš pabaigsiu. Aš užsidėsiu pirštinės ir aš nueisiu, prabalsuosiu už Zuoką. Ir pas mane liks švarios ir rankos, ir sąžinė. Žiūrėk, nes man sąžinė neleidžia balsuoti už Šimašių. Gerai, aš tu pasakysiu dabar argumentą, kuris yra geležinis, jis tave nuginkluos visiškai, tu pasimesi ir ko gero pabėgsi iš studijos, aš turėsiu tave gaudyti. Žiūrėk, balsuoti už Zuoką yra tas pats,
kad susigulti ant žemės ir palaukti, kol prieis Rolandas Paksas, nusimaus kelnes ir pritups, ir jam ten tvarkyti kažką jo apačioj, tarsi tu tvarkytum automobilį. Nu, ką tai? Aš tik priminsiu, supranti, kad Remigijus Šimašius buvo Pakso partijos narys. Aha. A, sutriškino mane. Gerai, žiūrėk, bet Zuokas teistas yra. Ką, už, ką? Tai, už karą su paksistais su ir komunistais. Ne, su paksistais ir komunistais. Kodėl kalgi, tu, aš nežinau, tu dar nebuvai tada su Gerai, aš neironizuoju šito vietoje. Aš neironizuoju šito vietoje, aš manau, kad mūsų klausytojams būtų įdomu, kas iš tikrųjų buvo, ten MG buvo kažkaip. Žiūrėk, buvo paprastas dalykas. 2002 metai. Paksas prezidentas, Brazauskas ministras pirmininkas, vyksta savivaldybių tarybų rinkimai, paksistai su LDP-istais iš principo gali sudaryti valdančiąją koaliciją, jiems trūksta vieno balso. Ir jie pradeda medžioti balsus, o Zuoko persvara irgi yra, jisai turi vieno balso persvarą Vilniaus taryboje. Ir štai būtent tą dieną, kai vyksta mero rinkimai pirmieji, Drėma dingsta. Drėma, kuris buvo Zuoko partijos narys ir Zuoko frakcijos narys Vilniaus savivaldybės taryboje. Paksistas Imbrasas ir komunistas Paviržis pasisodina į mašiną, nuveža į Santariškių klinikas, skrukti ten savo draugelį. Ir laiko jį uždarė į mašiną, klausyk, tu čia eik pas mus. Ir tai Imbrasas darė. O kartu su Paviržiu. Taigi garsų vyrašai buvo... Žiguliukas, toks žiguliuko veido. Taip, taip, taip. O šitas Imbrasas, tai aš jį mačiau taryboje, tai pasižiūrėjai pirštai kokie? Ne. Kaip pas Lavoną. Tokie geltoni, ilgi nagai. Ką tu dėmesį kreipi? Pas Raganą. Ne. Tai yra paprastas... Velnės lypi detalėse. Gerai, tai yra paprastas reikalas. Visas tas karas dėl Zuoko, tai buvo karas ar paksistų, kurie tuo metu valdė. Ir užsilikusių suprantinti paksistų, kurių vėliava ir bokštas pagrindinis kypas, tas vadinamasis, buvo Zuokas. Nes Zuokas buvo vienintelis antipaksistinės koalicijos apskritai Lietuvoje. Politikas, kuris turėjo kažkokias tai, na, galės rytakas, nes mero postas tai yra duoda čiokią tokią galią rytaką. Visi kiti konservatoriai buvo sutriuškinti tuo metu, jie turėjo berods Seime berods 9 vietas. Daugiau buvo nieko. Tai, vat, visi tie jaunimo demonstracijos, visi tie kiti veiksmai prieš Zuoką buvo eidavo prieš Paksą. Prieš Paksą, jie eidavo per Zuoką. Zuokas buvo pagrindinis. Zuokas, ką aš jam tikrai duodu, jis atėjo į mitingą būti apšauktas. Ne, tai, ir jis tai buvo tas, kuris išdrįso ateiti į paksistų mitingą ant Eurokaldo ir kalbėjo su jais aiškinti, kad jie yra blogi. Na tai koks jis dėlumas? Ne, tai yra paprastas reikas. Tada vyko iš tikrųjų, tai buvo karas. Buvo labai kietas karas ir aš su Zuoku buvau vienam apkase. Gerai, finished. Gerai, dabar žiūrėk. Šimašius, kudraudamas, sakydamas, kad čia remontai. Bet taip. Čia labai buvo išmintinga, tikro politiko požymis. Nuėmė tos šūdus nuo žalio tilto. Taip, balbonus, apie kuriuos aš labai daug dirbau, kad jie būtų nuimti. Zuokas yra žmogus, buvo, yra ir bus žmogus, kuris sakė ir dabar sakytų, kad jų nereik nuimti. Fuck Zuoka. Bet jisai viešai tą pasakė, o Šimašius nuimė jos apsimesdamas ar nesakydamas, kodėl? Vokiečių nacistai irgi tiesiai atvirai sakė, žydai yra blogi, jos reikia naikinti. Jie buvo labai sąžiningi žmonės, jie tiesiai sakė. Palyginus su Stalinu, kuris sakė, kad myli visas tautas, supranti, bet... Ir jas naikino. Taip. Bet Šimašius nenaikino tautų. Ir tavo analogija yra labai neteisinga. Ką? Žinai, kur analogija teisinga? Kodėl? Čerčilio su Hitleriu. Kada Čerčilė, kuris buvo žiaurus antikomunistas, paklausė, kaip jisai gali dėti su Stalinu. Aš sudaryčiau sąjungos su Šetonu, kad galėčiau nacizmą. Taip. Tu, vat, prašau tau. Jeigu Zuokas padės kažkiek tai pristabdyti visą šitą naujos leftistinės partijos kūrimą, kur juk Šimašius yra... Taip, tikrai, kad Šimašius kurs naują leftistinį reikalą. Taip, be jokios abejonės. Šimašius ir ta jų okasija kortės lietuviškoji, kaip ten jinai ta blondinė tokia raudona suknelė, Jesus Christ, pamiršau pavardę. Dalida, jinai mirusi. Ne. Nu šitą liberalų antroji naujoji žvaigždė. Anė Lenoks, Armonaitė. Kaip? Armonaitė. Jo, Armonaitė, teisingai. Jie akivaizdžiai supranti, kurią naują partiją, jie tai viešai deklaruoja. Ne, tai, klausyk, bet tai bus leftistinė partija su visais leftizmo atributais. Tai yra, jie vadinasi, bus už narkotikus, už narkotikų legalizavimą, prieš bažnyčią, už gėjus. Nebus jie prieš bažnyčią. Palauk, kaip mano, prieš bažnyčią, kai čia yra labai religinga šalis. Sekundėlė, aš labai gerai atsimenu, kaip prieš pusę metų Šimašiaus taryba sąmoningai sužlugdė katalikiškos mokyklos statybą Pilaitėje. Gal dėl to, kad ten buvo kitos priežastys, o ne dėl to, kad... Priežastys buvo tas, kad Pilaitėje taip pat gyveno nemažas Šimašiaus rinkėjų kontingentas.
Ir Šimašius pasirinko. Ar tu esi tuo tikras? Gal, taip, absoliučiai. Gal buvo ta bažnyčia neracionalu, tuo metu miesto, miesto valdžios. Algi, sekundė, šitą visą istoriją aš labai arti sakiau, kadangi aš padėjau vieną iš bažnyčios statybos aktyvisčių Renatai Underis kovoti dėl jos statybos. Tai buvo labai logiškas, labai racionalus ir labai naudingas pasiūlymas miestui. Tai o dabar čia tau yra... ir Renatai taip atrodė. Ne, sekundė. Jiems atrodė kitaip. Algi, dabar tenai nėra jokios mokyklos. Okay, nėra mokyklos. O jos ten labai reikia. Tai tu žiūri pagal tai, tu tai primityviai sudėlioji, reiškia, tą bažnyčią Šimašius numarino. Reiškia, jisai, vien to pakaktų, kad už jį nebalsuotų. Reiškia, jisai pradės kovą su katalikų bažnyčia. Tarp kitko, kovos su katalikų bažnyčia Lietuvoje šiek tiek reikėtų. Jo. Jo, aš manau taip. Tai yra bažnyčia, kuriai iki šiol, supranti, nėra gražintas jos turtas, kurį komunistai pavogėjo Lietuvai, nenori atiduoti. Negražinta iki šiol, aš nežinau. Taip, o ko tu manai, supranti, čia visi piktas, ko ten bažnyčiai valstybė leidžia nemokėti mokesčių? Tai yra kompensacijos forma, supranti, už tai, kad turtas negražintas iki šiol. Antra, daugybė turto. Bažnyčiai leidžia nemokėti mokesčių dėl to, kad tai yra šetono organizacija. Jokavim. Gerai. Žiūrėk, tu sakai, kad jie susikursi partiją, kuri bus blogiau negu valstiečiai, blogiau negu ten taip, tie... visiškai blogai. Nes aš matau, kas dedasi tuose šalise, kurie šitos leftistinės liberalų partijos prieina prie valdžios. Aš negaliu, nesutiksiu ten, gerai esu. Tai vat, geriau šito nuodo į Lietuvą neįleisti. Pradė, Zuokas yra trumpasis blogis, tai yra tai blogiausio atveju. Bus išrinktas Vilniaus miesto meru, vienai kadencijai, galbūt dar, nu, tarkim, galbūt antrai kadencijai, bet jisai bus viso labo Vilniaus meras. Toks pat ūkvedys, kaip pat ten sėdė dabar šitas, kaip jisai, Matijošaitis Kaune, supranti, ar tas Druskininkų Malinauskas. Supranti, taip, tai yra blogi, bet tai yra lokalus blogi. Šimašius su Armonaitė pretenduoja tapti globaliniu Lietuvos blogiu. Tu mane žymiai greičiau įtikintum, jeigu pasakytum, kad jie nesupranta, kas yra nacionalizmas ir sako, kad nacionalizmas yra blogai, tai man daugiausiai tai prasako. Tai greičiausiai taip ir yra. Nu, turint omeny, kad Oštrevičius toks yra. Oštrevičių partijos narys. Aš turėjau diskusiją su Oštrevičium jo Facebook'e. Žmogus teigia, kad nacionalizmas yra vienareikšmiškai blogai. Tai yra žmogus sunku pažiūrėti suknistą žodyną. Arba bent jau pripažinti, kad yra kaip minimum dvi konotacijos nacionalizmo. Neutrali arba teigiama ir neigiama, kurią tokie kaip Oštrevičius ir uždėjo ant šito visiškai nekalto žodžio ir reiškinio. Ultranacionalizmas yra blogai. Šimtą kartą bet aš nekėjau, bet dar aš nekėsiu, nes matyt reikia. Pereikim prie to, ką mes šiandien paruošėm mūsų gerbiamiems klausytojams. Prieš tai. Prieš tai pasakysi, kiek tau Zuokas moka pinigų, išgama. Prieš tai aš tave noriu pagirti už tai, kad jis su marškiniais, Audrius su marškiniais šiandien. Algi, žinok, pas mane tokia viena veislinė Facebook'o kvanka, neminėsiu pavardės, aš jie dar pirmadienį ir antradienį pakalizavosiu pas save profilyje. Jinai čia iškėlė klausimą, nu kaip, sako, bačiulis gali pasisakyti už Zuoką, turbūt jam moka už tai. Aha. Tai aš galvoju, blema, gal man atskirą Patreoną pakurti, supranti, tiem, kurie nori man pamokėti už tai, kad aš rašau, kodėl šimą aš jau balsuoti negalima. Ne, bet yra, žinai, vat tie tų žmonių savybė yra, jie niekaip negali įsivaizduoti, kaip žmonės gali turėti kitą požiūrį, kitus įsitikinimus. Čia yra movimas kitų žmonių ant savo kurpalio. Kitaip sakant, projektavimas ant kitų savo pačių šudinumo. Aš pats esu su tuo susidūręs, kiek daug konservatoriai moka, net centų mane moka. Tarsi, tie žmonės galvoja, kad man šiuo atveju tau moka dėl to, kad jie patys turbūt mielai paimtų tos pinigus. Be abejo. Žiūrėkai būna tie šūdžiai, kur visą laikį pilna Facebook'e. Čia visi patriotai, čia prasidėtų karas, jis pirmieji pasiduotumėt. Jie paklausė. Tai vienas toksai, šiandien Andriulio sienoje toks irgi išlindo Čerkauskas, kaip pavardė tokia. Jisai buvo liberalų atstovų spaudai, jisai buvo, štai Masiulio patarėjų dirbo. Nu tai va, tai jo ribaistymas, aišku, matyt, bačiuliai moka, nu, iš tos kabros supranti. Klausyk, davai nepamirškim paprasko dalyko, kad Šimašius tai yra iš tos pačios korumpuoto liberalų sąjūdžio partijos. Čia aš tau nieko negaliu papriekai iš tau. Ir dabar jisai projektuojamas, supranti, viešaisiais ryšiais į savivaldybę lygiai taip pat, kaip tai buvo 15 metais. Atsimeni, kaip va, čia yra tie gerieji liberalai, kurie su vagim Zuokunėjo. Balsuokite už šitą nuostabę porelę Masiulius ir Šimašius. Dabar kas? Čia yra tie gerieji liberalai, kurie su tuo Masiuliu neprasidėjo. Balsuokite už saldžiąją porelę Šimašius ir Armonaitė. Kaip tu manai, ar Šimašius žinojo, ką daro Masiulius? Aišku, žinojo. Ko tu manai, jis stengiasi apeiti ratais šitą dalyką? Jis puikiai žinojo, apie ką ten kalbama. Aš manau, kad jis nežinojo. Eiktų. Žiūrėk, yragi ten iš MG tų visų iš telefoninių dalykų, kad jis labai neparankus jiems. Tai gal dėl to, kad jis, aš pažiūrėjau, aš nebejoju Šimašius.
nežinau, žinok. Algi, yra dar vienas dalykas, nepamiršk, kad šalia MG Baltikų yra dar viena kontora, kuri Vilniuje turi didelių miesto interesų statybos ir kituose dalykuose. Molesta? Ne, šitas Marcinkevičius, Lord Asset Management ir panašiai buvusi Vilniaus prekyba. Tu tiesiog, kur jie susikras. Kur Šimašius gulė kryžim, kad nebūtų Vyčio Lukiškio aikštėje. Ta fontanas pats pastatytas. Ne, negulės kryžim, ten gulė. Buvo tiesiog balsuojama, ne? Ne. Jisai buvo kaip tik prieš žmonių balsą parėjo. Tiesą sakant, aš irgi už tą vytį, nes jis buvo klaikus. Ne, pats tas vytis buvo klaikus, bet iš principo vytis ten turi būti. Aš sutinku su jau. Tai vat, ten buvo aškai, kad... Dar daugiau, aš manau, kad ten turėtų būti paminklas partizanams. Tiesiog senamadiškų 19 amžiaus manera padarytas skulptūros, kaip tie amerikiečių, kur vėliavą kelią, žinai. Čia yra šventas dalykas. O tu žinai, kas tą fontaną padovanojo toje aikštėje? Kas? Marcinkevičius. Ir Marcinkevičius, kuris gavo teisę apstatyti šitą švento Jokūbo bažnyčią tuo siaubingų stiklinių dėžę. O čia aš nesutinku, ką reiškia siaubingų. Čia skonio reikalas. Čia kiekvienas paveldo fašistas dabar iš... Oi, stiklainiai, ne, stiklainiai. Bet tu matė, kaip atrodė. Mačiau. Nu tai va. Ir kas? Nu košmaras. Man nebuvo košmaras. Košmaras. Žinai, tu žiūrėk. Tau košmaras dėl to, kad tau košmaras. Man ne košmaras, man ne košmaras. Tai žiūrėk, tu sutinki su manim, kad paveldo fašistai, ką bedarytum? Stiklainiai, fucking stiklainiai. Stiklainių nelygų ir vieta stiklainio nelygi kitai vietai. Pavyzdžiui, taip. Tas stiklainės, kurio statomas Žygimantų gatvė, dėl kurio daug kas rėkė, man labai tinka. Krečiai. O vat, kaip tik po žiedo... A, po žiedo pavažiuoju, suprant, ir ten po dešinį. Ten man jis labai tinka. Mhm. Ten šūzį užsidėjo, subūvusi bakūžė medinė stovėjo, vieto jo statomas stiklainis, ant jo rėkė, bet aš esu už. Kalbant apie tą fontaną Marcinkevičius, Lukiškio aikštėje. Tu manai, jis gražias akis padovanojo? Palauk. Žinai, kas būtų, jeigu iš to vandens pagertum? Tikriausiai angeliukų paviršiau. Na, nieko nebūtų. Nešventintas vanduo. Viena maža smulkmena, supranti, vat, Vokietija, kuri, kaip žinoma, yra didžioji kovotoja su Rusijos ekspansija Europoje, ne? Taip.